Tvari Lietuva. Laidą Tvari Lietuva rengia naujienų portalas Delfi. Sveiki žinių radijo klausytojai, su jumis eterė laida Tvari Lietuva. Prie mikrofono aš, laidos vedėja Rugilė Matusevičiūtė. Nepaslaptis, kad viena patogiausių visų radijo klausytojų vietų tai yra automobilis. Greičiausiai ir dabar didžioji dalis klausytojų mus girdi būtent iš savo automobilio. Na, o artėjant vasarai visi patraukiame į tolimesnes keliones ir joms dažniausiai, žinoma, renkamės ką? Taigi tos pačius automobilius, apie kurių taršą tikrai ne kartą ne vienam iš jūsų jau teko girdėti. Todėl šiandien laidoje kalbėsime apie alternatyvius kelionių būdus vasarą, bet na, galbūt išgirdus temą pagalvosite, kad kalbam apie paspirtuką, kelionę pėsčiomis, dviračiais. Tai taip, bet ir šiek tiek originaliau, kaip galime kūrybiškai pasižiūrėti į judėjimą ir transportą. Ir šiandien su manimi kalbasi Zero Waste festivalio organizatorė Miglė bei dizaineris, inžinierius ir unikalių transporto priemonių atradėjas Sandrius. Labas. Labas. Tai, Miglė, galbūt pradėkime nuo tavęs. Kodėl vat, būtent ir pasikviečiau tave, nes festivalio tema, šių metų Zero Waste festivalio tema, kelionės, ar ne? Kodėl festivaliai atrodo vietoj, kur žmonės susirenka pašokt, pasilinksmint, pasiemate tokią temą ir ją narpliojote tokiais unikaliais būdais ir tai, va, tai kodėl kelionės? Tai šiais metais Zero Waste festivalis jis jau 5 kartą ir nuo 2 metų mes kiekvienais metais stengiamės nagrinėti kažkokią vieną temą, kad ją išnarplioti iš skirtingų pusių, patirti, pakalbėti, pabandyti dirbtuvių formatu ir panašiai. Tai mes jau kalbėjom apie vandenį, apie maistą, apie tekstilę. Ir taip natūraliai atrodo, kad kitas labai didelis taršos šaltinis yra transportas, kelionės. Tai va šiais metais jau pribrendo ta tema, kad ir pakalbėti apie būtent transportą, kelionės, alternatyvų turizmą, kodėl mes nesirenkam arba kaip galėtume rinktis mažiau taršius keliavimo būdus, kaip tas turizmas vietinis galbūt galėtų atrodyti labai patraukliomis skirtingomis formomis. Taip pat kalbėsim apie transporto ateitį, tai kas mūsų laukia, ar mes su elektromobiliais važinėsim, ar su vandeniliu varomais automobiliais, o gal visgi viešasis transportas mūsų išgelbės, tai kelsim šitos klausimus ir tiek per diskusijas, tiek per patyrimą, tokį per buvimą gamtoje, lėtai, praleisti savaitgalį ir sukurti tokį artimesnį ryšį su gamta, kalbėsime apie šitas temas. Bet festivalis prasidės, kaip suprantu, dar net netvykus į festivalį, ar ne? Tai kaip bus keliaujama iki jo, jau bus pavyzdys, kad na, tos kelionės vasarą ir apskritai kelionės gali būti kitokios ir gali būti kūrybiškos. Tai gal gali šiek tiek papasakoti, kokius tos alternatyvius būdus atkeliauti festivalį jūs siūlysit? Mes iš skirtingų pusių stengiamės nagrinėti šitą temą ir bendrai patį festivalį stengiamės padaryti kuo įmanoma tvaresnį, skaičiuojam savo CO2 pėdsaką jau kelintus metus ir matome, kad kadangi renginys vyksta ne mieste, jis yra nutolęs, vyksta Antalieptėj, Zarasų rajone, tai kad žmonės atvykdami sukuria tikrai nemažą taršą ir tai yra vienas didžiausių mūsų taršos šaltinių. Tai šiais metais, kadangi ir taip jau nagrinėjame kelionių temą, tai sugalvojom suteikti galimybę į festivalį atvykti tvaresniais būdais. Tai jų bus keletas, galima bus atvykti su baidarėmis, tai organizuojama maršrutą, kad būtų galima atvykti su traukiniu iki tam tikros vietos ir vėliau atplaukti su baidarė iki festivalio, atvažiuoti dviračiu ir atžygiuoti. Tai va čia tokie skirtingi maršrutai ir galimybės kiekvienam pagal savo pomėgius, pagal jėgas. Ir atkeliavus su tvaresne transporto priemonė, tai va šitomis mano išvardytomis arba elektromobiliu, mes netgi turim specialų pasiūlymą, kad galima bus įsigyti tvarų bilietą, kuris yra su 50% nuolaida. O kas laukia atvykus, ar ne? Na, gerai, sugalvojau, kad noriu šiais metais būti tvaresnis, vyksiu Zero Waste festivalį, atvažiavau traukiniu, tada atžygiavau. Kokia programa, ar ne? Na, tu paminėjai ne vieną tokią, kad turėsite diskusijas, galvosite apie transporto ateitį. Turbūt turėtų būti sudėtinga paimti tokią mokslinę, tokią teorinę ganėtinai netgi temą ir padaryti ją festivalio tema, kad tai būtų pramoga, kad būtų smagu, kad įdomu, ką klausytis būtų to festivalio metu. Tai kokią jūs tą programą sukūrėt, kad žmonėms nebūtų nuobodu? nuobodu, man rodas, tikrai nebus. Turim labai įvairių užsiėmimų, tiek per potyrius, bus galimybė išbandyti oro jogą, meno terapiją, garsų terapiją ir skirtingus būdus pajusti gamtą, pabūti joje, nurimti, vėliau išgirsti bendrai apie pačią problematiką, tai tiek pranešimų erdvėje, kaip jau minėjau, apie transporto ateitį, pakalbėti apie skirtingas keliautojų patirtis, pasidalinti apie skirtingas idėjas, kaip galima būtų tiek keliauti Lietuvoje, išgirsti istorijas, dalyvaus Marius Šiapulis, taip pat dalyvaus ir aplinkosaugo psichologija Aura Balundė, kur taip pat bus galima išgirsti kiti keliautojai, kelionių agentūros. Taip pat turėsim tiek kiną, per kiną bus galima išvysti filmą Aštuoni kalnai, tai vėlgi apie keliones ir tą buvimą gamtoje. Taip pat turėsim ir dirbtuves, tai kur bus galima savom rankom susikonstruoti dviratį, kurie yra atkeliavę iš Amerikos, iš Burning Man festivalio. Taip pat sudalyvauti Textile organizuojamose dirbtuvėse, kur bus galima pasigaminti savo kelionių aksesuarus prie kuprinių. Taip pat turėsim Zero Waste ledų dirbtuvės, tai šiandien šiek tiek daugiau dar apie tai papasakos Sandris. Ir be abejo turėsim muzikos, tai šiais metais pas mus koncertuos Baltasis Kiras, Baltas Varnas ir Velvet, tai tokios baltos spalvos, šviesos ir tokios pozityvios energijos. Tu minėjai dar prieš laidą man, kad bus kas keliauti iš Lenkijos, ar ne, berot su savo atkurtais, atrestauruotais automobiliais. Aš truputį judu, kad mes pačio pakalbėsime, kad tikrai festivalio metu ne viena tokia inovatyvi ir unikali transporto priemonė tenais bus, bet bus ar ne ir tokie keliautojai, kurie atvyks. Taip, pamiršau paminėti, tai bus trip around, dar tiksliai nežinom kiek automobilių, bet atvyks grupė draugų, kurie pasiema jų tokius pagyvenusius, vadinkime, automobilius ir juos dar prikelia paskutiniai kelioniai, juos pagražina, išpošia, kad jie būtų patrauklus ir įdomus. Su jais keliauja, pasidaro tam tikrą kelionę ir kaip tik sutaps su Zero Waste festivalio pradžia, jų kelionės pabaiga, tad festivalio lankytojai irgi turės galimybę pamatyti tas automobilius ir to pačiu pakalbėti apie tų automobilių laikinumą, kad mes juos per trumpai naudojam, nors jie galėtų ir ilgiau mums tarnauti, bet jie nusidėjo tiek morališkai, tiek fiziškai. Tai bus tokia galimybė pamatyti tokią ekspoziciją. Labai smagu. Tai, Sandriau, sukuosi į tave, nes tikrai festivalio metu ne vieną įdomų tavo atradimą, aš sakysiu, galima bus pamatyti, nes pats prieš laidą sakei, kad esi neišradėjęs, o atradėjęs. Tai, atsiprašau, tai galima gal ir pakalbėti. Pirmas buvo užsimintas elektrinis dviratis ledams gaminti, ar ne? Kaip jisai veikia ir kaip atvykus, tarkim, į festivalį arba apskritai kažkur tave sutikus, tų ledų su to dviračiu būtų galima pasigaminti. Tai gal dviratis jisai tarnauja kaip stotelė tokia, kur gali ten viską vežioti jame, ten tos vaisius ir tą aparatą, o dar tai, kad dviratis turi ir saulės paneles ant jo, tai ir padaro jį, kad jisai turėtų tos perteklinės elektros energijos. Ir ta idėja dėl ledų, tai čia tapo tokia tiesiog visiškai netikėta, už 15 eurų papildomas toksai recyclinimo dalykėlis, kuris suteiks galimybę dar žmonėm duoti ledų, nes aš pirmiausia norėjau automobilyje turėti didelį šaldiklį, ką aš jau ir buvau daręs ir aš supratau, kad va, tai yra didžiulis potencialas, bet nežinau, ar spėsiu su šituo dalyku. Tai vat mano dviratis, kurį aš jau turėjau daug metų, elektrinį dviratį, aš jį pagalvojau, kad galėčiau padaryti su saulės panelėm, taip kaip jau yra pasaulyje ir čia nieko keisto, gal tik tais, Lietuvoje tikrai bus keista, nes čia nėra tos saulės tiek daug, tai čia būtų sezoninis dalykas, taip. Bet vat Lemona man suteikė tokią galimybę, kad aš netikiu, čia įsimylėjau Lietuvą dar kartą, kad vat sako, gerai, imk, tik daryk, supranti, ir man viskas, va, aš niekada neskirčiau tokių pinigų tokiam eksperimentui, bet vat žinau, kad jisai tikrai ilgam čia bus, žinai. Tai vat. O tai kaip tie ledai, ar ne? Ten tu man rodai net nuotrauką, kad yra aparatas. Jo, visiškai paprastas aparatas, primityvus, ir aš jį padariau su lyčio baterijom, nes ten buvo tos keičiamas baterijos, tai jis dar ir nešiojamas, jis nebūtinai turi pajungti tas būt prie tų panelių visą laiką. Aš jį galėsiu tik iš ryto pakrauti, kol nevažinėsiu su dviračiu, nes dar krausiu. Tai tame esmė, kad aš dar panaudosiu skystą azotą. Mhm. Nes pats šaldymo procesas, dažniausiai šaldikliai arba bet kokia šaldymo įranga, jinai pakankamai didelė. Automobiliui viskas gerai su dideliam saulės paneliam, bet mano dviračiai ten užsidėsi tą šaldiklį. Tai vat skystas azotas jis pakankamai draugiškas ir čia viskas tvarkojo, jo įsipiliai termosiukai ir turi, ir jį tada gali panaudoti tam dalykėlėje, kad žmonės pasidaro savo ledus. Ir juos įdeda, jie sušalą ir tada valgo. Aš tikiu, kad bus tikrai kaitri vasara. Tai, žinai, ant pavėsio savo sėdi, daraisi. Labai tai gerai. Turėtų būti smagu. Skamba kaip labai gera veikla. Klausytams primenu, kad eteryje girdite laidą Tvari Lietuva. Šiandien kalbam apie unikalias keliones ir transporto priemonės. Ir dabar kaip tik su Sandriumi kalbamės, kuris yra Zero Waste festivalyje. Pirmiausia, tai siūlys lankytojams iš elektrinio dviračio, kuris turi saulės baterijas, šalia pasigaminti ledų, bet ne tik tai, ar ne? Žinau, kad yra dar ir daugiau tavo išradimų, kuriais tu eksperimentuoji, pats esi inžinierius pagal išsilavinimą. Tai dar kitas buvo riedlentė elektrinė, ar ne? Tai kaip kilo idėja, kodėl tu ją pagaminai ir koks tas procesas? Nu, tai idėja tai senai jau buvo, nes aš riedlentininkas nuo paauglystės ir kažkaip ta svajonė buvo. Ir kai pavažinėjau su komerciniam, supratau, kad netinka mano laisvei, nes aš galiu daugiau su riedlente, o vat jinai yra tokia, kad sunki, didelė ir ten longboardas pritaikytas nuo kalnų važiuoti. Tai kažkaip aš neturėjau to kontakto su elektriniais paspirtukais taip toliau, bet man svarbiausia, kad aš esu toks dinamiškas mieste, kad aš su riedlente galiu visur važiuoti, ant kelio, ant bartelio, užšokti per bet ką. Nu tikrai, kai tu įvaldai tą dalyką, tu esi maks laisvas, greitas ir gali to mėgautis. Tai vat po 30 eurų nusipirkau 2 nebereikalingas niekam elektrinės riedlentes su pamestais pulteliais. Nu ir va tada iš 2 padariau 1, kur jau galinga, aišku, sudeginau variklius, tada nusipirkau maks naujus, kiek įmano, taip, jau ten 3. ar 5. daiktas, kurį nauja perku, nes pirmąjį elektrinį riedlentį prieš kokius gal 5 metus Olandijai, kai doktorantūrą studijavau, tuo pačiu dar prie to pačio savo elektrinį analoginį tokį skeitą susikonstravau. Ir va dabar lygiai tas pats, užsisakiau dar porą variklių, tada jau po mišką važinėjau, tada miške užlinko ir tada supratau, kad nu gerai, čia jisai daugiau yra asfaltų, viskas tvarko, bet va toks mano procesas, žinai, man iš viso įsigavosi mažiau nei 100 eurų, bet aš suprantu, kad va, sukonstruoju bateriją iš tų likutinių celių, kas namie mėtėsi, ir tai yra toksai dalykas, kur aš bet kada jį galėsiu patvarkyti, bet kokiom sąlygom, bet kurioj valstybei, mygtukas, dvirėlės ir baterijos, viskas, žinai, ten ir grąžto varikliai, tai va čia toks, kad va aš jau kai darau, tai darau taip, kad pasidaryt savo iki gyvenimo galo, kad ta idėja jinai nemirtų. Tai vat būtent apie idėją, ar ne, mes dar pakalbėsim, nes turbūt pats įdomiausias yra, nes turi automobilį su saulės panelėmis, ar ne, esi sukūręs, bet kodėl čia yra praktiškumu vedina idėja, tvarumu, tuo pykčiu, kad dabar daiktai genda taip greitai, tas suplanuotas daiktų pasenimas? Gamta man tikrai nerūpia, žinau, kad gamta linksminas ir matom šitie tai su maišeliais linksminas, eina savo, aš pati niekada nebūčiau taip šimpanzijų išmokęs, kad taip linksmintų mane. Tai aš halevčikas esu, halevčikas kvadratu esu, žinai, ne tas, kur tiesiog skupavoja, bet tas, kur skupavoja taip, kad neatbaidytų aplinkos, žinai. Tai vat man ir patinka, kad žmonės tiesiog pavydi. Man būna, akivaizdžiai pasako, blemba, kaip aš norėčiau ten susitvarkyti kažką, surast kažką pigiau, netingėti. Ir vat čia aš toks suprantu, o man tai yra kaifas. Tai vietoj to, kad skirtum pinigus kaip resursą, tu geriau savo protą pastelksi, energiją pastelksi ir pasidarysi uždyką arba ženkliai pigiau. Bele kaip įdomiau, supranti, tas, kad dirbti neįdomų darbą, po to nait nusipirk daiktą, kuris tau laimės kaip ir neatneša, daugiau tave apkrauna, tai yra viena, o kita yra vat pamėginti jį žinot. Žinot, ko tau reikia pirmiausia, tai taip lengva tada gauti kažką nemokamai, nes tu žinai, ko tau reikia ir kažkada tau pasiūlo, o ne tai, kad sumąsčiau dabar impulsyviai ten ir pirksiu. Tai jo, apie tą tvarumą aš išmokau, vat Vilniui gyvenau ir su skeitu važiuodavau į darbą. tai nuo kalno ir varai ir tu toks kaifas tau yra ir kiekvieną dieną vis kažkas biškį atsitinka, nei karto nenumiriau, nesudaužė manęs ar dar kažkas, tai toks supranti, kad va, viskas čia yra tvarkoje, jeigu tai jauti ir kontroliuojasi, bet nėra monotonijos. Aš matau tuos visus paspirtukininkus Vilniuje, jie laimingi, visi važiuoja, jis iššiekia, kad ir per lietų būna, jis ten sušalęs važiuoja, vis tiek jisai kažką tai patiria ir tai yra individualumo skatinimo, o ne tai, kad geriausia, kas atsitiks, tai anksčiau ateisi į autobusą ir atvažiuosi be streso, blogiausia, pavėlavau į autobusą, kamščiai ten taip toliau ir panašiai, tas pats ir su mašina, žinai. Čia kaip ta frazė Vilniuje yra ikoniška, Geležinio vilko stovint kamštyje po tiltu yra parašyta ant sienos, kad visi šitie žmonės stovi kamštyje tam, kad nuvažiuotų į sporto salį ir mintų vietoje stovinti dviratį. Ir dar su Marina valgo, kur degalinį nusipirko pagaliui. Taip, tai vietoj to gal tada skirkim resursus sukurti kažkokią inovaciją, jeigu tą gebam, arba bent jau naudokim tas transporto priemonės, kurios iš tiesų dar ir nuotikį tą kelionę padaro, nes ir kelionė į festivalį lygiai taip pat bus ne tik atvykti į festivalį, bet jau na, visas tas procesas yra nuotikis, tai čia tą gali pritaikyti turbūt kiekvieną dieną. Tai apie tą automobilį, ar ne? Kaip čia yra, tu sukūrė savo elektromobilį, kaip veikia tavo išradimas? Tai jisai jau buvo sukurtas, tai yra 2000 metais sudizainintas, mano mašina yra 20 metų senumo, pilnai elektromobilis. Renault. Okay, Renault jau turėjo 20 metų. Renault yra revoliucionieriai viskame iš inžinerinės pusės, kai Britai užmygo ant laurų. Tai čia tas su elektra pas juos yra daug OPE, tai čia man tas įdomiausia, kad aš galėjau ją konstruoti, mokytis kaip sukonstruota. Ir nusprendė, ten variklis, pavyzdžiui, lifto variklis yra. Ten nebuvo tada dar elektromobiliam kažkokių kuriamų variklių ir panašiai. Ir man patiko tiesiog tai, kad aš čia nusipirkau universitetą. Tik reikia sugebėti pačiam prisiversti, eiti tas pamokas ir ten... Sunku, skaudu, tu rizikuoji viskuo, tai yra savo finansais ir savo psichologinę būseną, nes jeigu man tai nepavyktų, būtų sunku po to, bet žinau, kad neįmanoma. Ir viskas. Aš nebūčiau pradėjęs. Aš porą metų ieškojau, radau Vilnių, Kaune radau, kai gyvenau Vilniuje, aš nepatikėjau, po Europą ieškojau, Lietuvoje, taip žmogelis nusipirko. Ir aš dar jam turėjau įrodyti, kad jisai man parduotų, nes jisai suprato jo potencialą ir viskas. Ir viso, aš žinau, kad čia man iki gyvenimo galo, aš vat, su tokiu dalyku žinau, kiek galima padaryti. Čia yra paprastam žmogui sunku suvokti, kai jam kaimynas iš tikrųjų pasako, kad mano namas man uždirba pinigus. Tai čia tas pats, jeigu kažkokiam taksistui pasakytum, kad žinok, Priusas gerai, bet žinok, mašina gali tau pinigus uždirbti, tau nereikės nieko nedaryti, tau jinai tiesiog uždirbti. Ir jau yra tokių žmonių, kur pasaulyje tai parodė tuos pat, ne tavo kaimynas dėja, bet yra ir viskas. Ir žinai, aš žinau, kad fizikos nepaneigsi, čia lygiai taip pat, čia su ekonomija, žinai. Čia vidaus degimo variklėje juda apie 2000 detalių, elektromobilyje apie 20, kad mašina važiuotų. Viskas. Dyzelio tu niekada nepanaudosi antrą kartą. Jisai praeina lygiai tą patį kelią, kaip ir baterijos. Visi šneka dėl baterijų. Tas pats kobaltas naudojamas dar daugiau tam, kad benzinai padaryti. Atvež, vieną kartą sudegina ir viskas. O čia tu tą patį procesą padarai, tu sukuri bateriją ir tada tu atkrauni ją ten 1000 kartų ir tada pabandyk dabar nusipirkti panaudotą mašinos bateriją, elektromobiliamą bateriją, pabandyk nusipirkti, man kai pradėjo kainas sakyti daugiau negu aš už mašiną mokėjau, supranti, sena ta baterija, tai gerai radau, aišku, ir atradau ir aš dar uždirbau iš tų baterijų ir aš toks suprantu, tai tu pats gali dabar, esi pritvirtinęs saulės kolektorių. Ant stogo aš turiu, kad jie išsilankstytų. Jie susilanksto, pasislėpia, viskas tvarkoja, tada veikia tik viena, kai važiuoji. Ir yra dar vienas lietuvių šaunuolis, nes šiaip pasaulį, nu aš domiuos tais dalykais mažai, kas taip ten drįsta, žinai. O čia Lietuvoje vienas važinėjęs su elektromobiliu po Vilnių, tiesiog ant ragų vieną panelę užsidėsti. Šaunuolis, bravo, žinai. Bet ir važiuoji, ir kiek laiko, pavyzdžiui, tu gali su savo automobiliu važiuoti, na, atstum, nes, žinai, kaip sako, kai pasakai, kad turi elektromobilį, tai klausimas yra, ar nuvažiuoji iki Klaipėdos. Mes net esam laidą darę, taip ir vadinam, tai ir nuvažiuoji iki Klaipėdos, nes šitas esminis, tai ir nuvažiuotum. Matai, pas mane dar yra toks dalykas, kad yra vidaus degimo variklis. Tai gali visą laiką. Tai yra senovinis dalykas, nes ten buvo labai senovinė baterija, tokia kaip Nokijos, žinai, tai ten buvo pakankamai sudėtinga su ją paskaičiuoti, tai aš turiu tą ant benzino, aš jį galiu pasidaryti ant dujų ir viskas, ir aš galiu važiuoti kiek noriu. Kaip hibridas tada toks. Kaip hibridas, jo, bet kaip ampera, čia daugiau toks precedento neturintis sukurtas, kur amperai, tai irgi taip pat pilnai elektromobilis, ir jinai yra elektromobilis, tik tais gali prailginti tą, kai jau reikia, o tau reikia ten gal kelis kartus per metus tik tai, žinai, tai va čia toksai va principas. Ir, nu, mano tas elektromobilis, jisai labai ir biudžetinis, ir tiek, kiek reikia. Aš nenoriu nukopijuoti ten normalios mašinos. Aš, jeigu man reikia, tai aš nusipirksiu iš ten porą šimtų eurų ir važinėsiu tą mašiną, kol jinai užlinks. O čia yra vienas dalykas, tai yra jau muziejinis dalykas, jų 500 buvo pagaminta ir apie 100 yra dar funkcionuojančių. Tai aš suprantu, kad čia yra toks reliktas, kurį dar aš išnaudoju pagal esamas technologinės galimybės. Tai tas, kad aš galėjau tas panelės užsidėti ant stogo, nes prancūzai buvo bandę ant stogo bagažinės daryti, o aš tiesiog po 30 eurų gavau už panelę, po 30 eurų iš vokiečių. Lietuvoje vadaužo panelės, 3 gamyklos ir tas, kur biški ten su taškeliu ar ten neįdėliai padaryti, puikiausiai veikia, bet praradus prekinę išvaizdą. Lietuvoje jau daužo. O vokietis leidžia nusipirkti lietuviui už 30 eurų, nes taip tai nebūčiau pirkęs po 200 eurų tų panelių, žinai, 4, kad aš galėčiau jas ten susidėti, rizikuoti, kad aš jas sudaužysiu ir ten taip turiu. O dabar aš netgi padariau sistemą, kur aš jas išlankstau ir saugioj kaip festivalio teritorijai, aš jas įtempiu ir aš galiu su jom važiuoti. Ne tik su viena, bet tai ir su visomis. Ir važiuoti, ir sustoti, ir žmonėm ledus dalinti. Skamba kaip, šiaip norėtųsi ir daugiau, dar dėmesio laida į pabaigą skirti, bet tu paminėjai vieną dalyką ir aš negaliu laidos pabaigai nepaliesti iš to, nes sakai, kad neprekinės išvaizdos baterijas daužo, bet mes čia turim kabutėse, kas mūsų žiūri per kameras, gal pamatys neprekinės išvaizdos produktus, kuriuos tu irgi atsineši ir žinau, kad galbūt ir festivalio svečius, kiek galėsi pavaišinti ir pats save vaišinėsi. Tai kas čia yra ant stalo, ką žiūrovai mato arba klausytojai supras? Tai čia yra apelsinai ar mandarinai, nežinau, iš kaimo čia konteinerio dalykai, va čia taip mes gyvenam provincijoje prabangiai. Ir jie, bet šitie yra prisirpę, jau žinai, kad jisai minkštesnis, ta spalva tokia, ir kai Afrikoje juos įmino medžio, tai jie būna dar ir va tą viršūnėlę paliekant, tada jau žinai 100%, kad jau gali valgyti. Tai susirpęs skanus iš kaimo konteinerio išmestas produktas, kurį... O čia va Vilniaus prabangavo vakar konteinerį, radau va pridarytą, na, jinai buvo išlieta, bet jau nepanaudojau. Matas, žinai, aš sulaužiau ją ir šiandien, ne, rytoj varysiu ten į tokį reivuką, tai va galėsiu nusinešti, žinai, ir padalinti saldainę, va, pačiulpėti. Tai čia visiems, kas klausus ir galvoja, tam Zero Waste festivalį, gal aš čia tik taip automobilius girdėsiu, tai man atrodo tokių kūrybiškų, įdomių idėjų pamatyti maisto, kuris galbūt kažkam buvo išmestas, o po to galiausiai būtų puikiai tarnavimas ir valgomas, gal net ledus iš kažkieno išmestų produktų pamatyti automobilį su savo pagamintom saulės baterijom, ar sutikti žmonės atkūrusius senus automobilius atvykusius iš Lenkijos ir toliau. Tai panašu, kad ten gali atvažiuoti ir tokia tikrai kūrybiškų, unikalių, ne tik kelionių, bet ir gyvenimo būdo vietą sutikti, ar ne, Miglė? Tai tiems, kurie klausos dvejoja, laidai pabaiga, kodėl verta atvykti, ar ne, į festivalį ir susipažinti su visom šitom kurioziškom, bet man atrodo labai naudingom idėjom? Taip, tai tikrai vienareikšmiškai žmonės, kurie domisi tvarumo temom, tai yra bendrai toks bendruomenės susitikimas, gamtoje pasibūti, įsikvėpti prieš rudens sezoną. Tie, kurie galbūt nėra taip įnikę, bet tos idėjos, kurie šiandien pasidalinom, atrodo įdomios ir norėtų pabandyti, susipažinti, gal kažkaip sudalyvauti kažkokiose dirbtuvėse ar pas Andrių pasidaryti ledų, tai irgi labai laukiam ir kviečiam, nes tai tiesiog pasibuvimas, edukacija ir poilsis viename. Tai visų labai laukiam rugpjūčio 11–13 dienomis Antalieptėj. Oi, tai labai smagu, tikiuosi sutiksim ten ir Tvari Lietuva laidos klausytojų, bent vieną ir pasilabinsime. Klausytojams primenu, eteryje buvo laida Tvari Lietuva, prie mikrofono aš, laidos vedėja Rugilė Matusevičiūtė. Ir šiandien kalbėjom apie alternatyvius kelionių būdus, artėjantį Zero Waste festivalį, na, įvairiausias kurioziškas idėjas, kurių čia atnešęs Andrius man šiandien į studiją. Tai jeigu jums patinka tokios ir panašios temos, visada daugiau informacijos rasite www.tvarilietuva.lt, o aš dėkoju Jums, kad atvykote į studiją. Ačiū. Ačiū. Tvari Lietuva. Laidą Tvari Lietuva rengia naujienų portalas Delfi.